čia buvo paskelbtos tokios vos ne panekieriškos naujienos, kad turim tuoj pradėti kariauti Ukrainoje. Čia ir Makronėlis tą pasakė, beveik tą patį pasakė Paryžiuje. Ir mūsiškiai pasigavo tą idėją. Tai iškart noriu klausti Audriaus, kodėl Makronas prabilo va tokiom temom apie tai, kad reikia siūsti karinį kontingentą NATO į Ukrainą. Kas tai nutiko, ar čia koks rusų trolinimas, ar partnerių trolinimas? Kas ne, aš nemanau, kad tai yra trolinimas. Tai yra tokia sena prancūziška tradicija, pagal kurią jie bando tapti europiniu lyderiu. Ir dabar, kai vokiečiai tokį dėjo, na, psichologiškai nepagrįsta žingsnį atgal, staiga atsirado tuščia erdvė. Nu, ir ką gali pasakyti Makronas, kuris ten pagelbos Ukrainai duoda 618 milijonų, palyginus su Vokietija, kuri duoda ten 7,1 milijardo, žinai, su visais įsipareigojimais. Jis tiesiog kelia kartelę. Spandi, čia problema yra ne tame, kad tokios mintys kyla, bet problema tame, kad už tų minčių nieko daugiau nėra. Tai yra tik toks vat makronėjimas. Anti, prieš tai jisai ten vaidino prieš savo visuomenę, kad o, aš galiu bet kada paskambinti Putinui, o, aš kalbu su Putinu. Ir tas... Nesakyk, jis gan principingai ten bandė ginti savo šitą idėją, kad vat, mes tikrai turim apie tai mąstyti, kad, žiūrėk, kad galima, jisai, nu, ja, nebuvo jau taip visai, kad jis dabar... pasakė ir pamirš. Tvarko, tai prateskim tą mintį, jog suvokimas, kad Europos dalyvavimas turės būti kur kas intensyvesnis, yra. Ir problema ne tame, kad tokia mintis egzistuoja, jinai iš principo yra teisinga. Problema, jog už jos nestovi rimtas pasiruošimas. Supranti, va tai, ką daro Makronas, yra išskirtinai panašu į tai, ką daro mūsų lietuviški politikai. Supranti, jie šokinėja, vapa, jie kalba apie tai, supranti, kaip jie myli Ukrainą, kaip jie kausis iki paskutinio kraujo lašo ukrainiečių, žinai, bet už to nestovi netgi elementarus pasirengimas, reiškia, reikalingas kiekis medikamentų savo žmonėm, reikalingos maisto atsargos, reikalingi šaudmenų kiekiai, reikalinga ginkluotė, žinai, reikalingas visuomenės ruošimas, kariuomenės ruošimas. Vat lygiai tas pats yra pas Makroną. O tai, kad Europa turi būti pasiruošusi spręsti šitą krizę ir visai kitomis priemonėmis, ir kad čia neatsisėdėsi apkasėlyje. Spanti, tai tame yra tiesa. Supratau. Valdai, kaip pas manai, kodėl Makronas pasakė, ar sutinki su Audriumi? Tai su jo prieš pasakytą priežastį argumentaciją aš sutinku, bet nesakyčiau, kad čia yra vienintelė, o galbūt jie galima dar labiau paplėtoti. Ir truputėlį, kad Audris nesupyktų, šiandien skaičiau skaičius, tai prancūzai, vokiečiai Kylio mieste, Kylio ekspertai paskaičiavo, kad prancūzai remia kažkur Ukrainą 600 milijonų, o 618. 17,3 milijardų. Tai prancūzai greit susigrimzdo, perskaičiavo ir gavosi jau 3 milijardai eurų. A, tai iš kur jie čia sukrapštė tiek greitai? Jo, čia vyksta toks lenktyniavimas, kurie labiau padeda ir kurie labiau nori padėti Ukrainai. Dabar vokiečiai iš tikrųjų eina tą tupstį atgal, nors leidimas Bundestago berods yra gautas dėl Taurus šitų raketų, tačiau Šolcas pasakė ne. Ir paskutiniam žiniom pasakė ne todėl, kad tos raketos gali siekti Maskvą, o tai jau absoliutus gali būti traukimas pačios Vokietijos jau visos šitas peripetijas. Ir jie dabar traukėsi atgal vokiečiai, nu, prancūzai labai pigiai staiga tapo gelbėtojais situacijos, nors pakartosiu. Prancūzai kiekvieną mėnesį pažadėjo tiekti 3000 sviedinių per mėnesį. Kai ukrainiečiams reikėtų apie mažiausiai 15 tūkstančių sviedinių per dieną. Prancūzai duoda 3 tūkstančių sviedinių tik tai per mėnesį. Tai mes matom, kad tai yra visiškai neadekvatos įnašai
šių šalių ir kad Makronas blefuoja, norėdamas daugiau patiktukų turėti, sakysim, rinkėjų tarpę, tai yra akivaizdu. O tas išpūstas dabar, kad mes ten kariausime, tai mes ir dabar ten kariaujame. Mhm. Yra mūsų, nežinau ten dabar dėl kiekio žmonių, bet sakysim, apie 20-30 žmonių, čia gal Sakalas labiau žino, tikrai mes ten kariaujame, bet žmonės važiuoja savo iniciatyvą, jie tik tai vienintelis klausimas, mes galėtų, ar mes tą temą dar lėsim? Taip, būtinai paliesim. Gerai, tada aš perduodu žodį, jau sakom. Tai aš noriu Sakalai tavęs ir klaus, nes vat generolas Valdas Tutkus įdėjo čia parlamentarų sąrašą, nelabai ten jis ką paaiškino, tik tai parašė, kad štai mes leido suprast, kad jau Lietuva vos neįveda karius į Ukrainą. Tai kas tai per sąrašas ir kodėl tai nutiko? Tai viskas čia yra, aišku, techniškai gal aš pailiustruosiu ir Valdo, ir Audriaus bent jau mintis išsakytas. Tai kas metai Lietuva Seime priema sprendimus, koks lietuvių karių kontingentas, kur gali atsirasti ir kokios misijos yra vykdomas. Mhm. Tai konstitucijoje ten yra ribojimai įvairūs. Tai Lietuva šiek tiek laikosi tų demokratinių tradicijų ir švelniai tariant Seime reikalingi sprendimai. Tai pavyzdys, prancūzai analogiškus sprendimus priiminėja ir kultūra daug didesnė, nes jie paveldėjo savo kolonijinę, švelniai tariant, politiką Afrikoje ir jų kontingentas pasaulyje yra už Prancūzijos ribų daug didesnis negu Lietuvos. Tai Makronui yra lengva pasakoti apie tai, kad mes gal kažkur velsimės, nes jis priema tai tiesiog per savo prizmę, kad ir dabar užsieniečių legiono rankomis, kurio didžiąją dalį sudaro ne Prancūzijos piliečiai, yra įsivėlę į eilę konflikto. Ir dalis tų karių yra užžiūrio Prancūzijos teritorijose, kurios formaliai yra Prancūzija, Gajana, dar kažkur Džibutis yra jau atskira šalis, bet pavyzdys bazė yra didelė. O jeigu kalbėti apie misijas, tai daugelis NATO šalių vykdė atskiras misijas Ukrainoje mokymo. Tai yra atskiras rytis, Lietuva irgi dalyvavo toj. Karo pradžioje dalis šalių tame tarp ir Lietuva tas misijas staiga netikėtai nutraukė, kai labiausiai reikėjo pagalbos. Na, aš susidūręs esu, kad eilė šalių NATO be didelių pokalbių ir skambučių Makrono yra tas misijas atnaujina, Ukrainos teritorijoje vykdo jas, manau, tai yra dalis žvalgybinės, kaip čia pasakius informacijos, apie tai garsiai kažkas nešūkauja parlamentos ir visa kita. Nu, tai, kitaip sakant, tas mūsų parlamentinis balsavimas buvo grinai rutininis. Nu, manyčiau, toks techninis, jo, bet tai nereiškia, kad, kaip bet rodo visą kariuomenės buvusio vado, kuris šiaip švelniai tariant atsirado kariuomenė šiek tiek mūsų dėka, nu, visiškai nesigaudimo politiniai santvarkai. Tai čia, nu, jūs tiesiog įmėte be jokio konteksto ten. Žiūrėkit, kolegos, vyksta prezidentiniai rinkimai. Ir visą tai, kas čia dabar šnekama Lietuvoje, reikia vertinti tik tai šitų prezidentinių rinkimų fone, kadangi vieni vaidina taikdarius, kiti vaidina derybininkus, nevaja važiuos ir susitars su Putinu, treti vaidina vanagus, spanti, nevaja ims ir kausis, o ketvirti vaidina stručius. Ne, atseit niekas nevyksta. Ne, nu, aš turiu minėjų Nušauską. Jūs tik vaidybą išvelgėte. Ne, bet